Išdės, nesakys. Garsiai pasakyk. Supratau. Izauskas. Aš jums sakysiu. Neberašo. Dailininkai parkerį neberašo. Ir dar vieną sąrašą, prašau, tokį. Mes gal papirksim. Ramūnai, kitą sąrašą. Aš jums sakysiu. Izauskas, Vimsas. Tada jūs užrašysite. Gerai. Mano rašo. Ne, nerašyti. Ne, aš jums sakysiu, Bizauskas, Mirzas, kitas Bizauskas. Taip, pakeliu ir... Geriau pasilenkit pat, nu gerai. Arba gerai, kaip pakeliu. Ne, ne, ne. Aš jums žinot, ką pagal sąrašą.